Jo, Sūrski. Jo. Jo, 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 dasigyvenome. Jo. Žmonėms pasidarė visiškai nesvarbu su kuo. Svarbu, kad tik tai prieš konservatorius. O, jis čia vėl apie Berlusconį? Berlusconį. Apie kokį Berlusconį? Kokį Berlusconį? Aš apie buvusį konservatorių merą Kaune, Andrių Kupčinską. Žmogus ruošiasi dar vienai kadencijai sėsti į savo, nu, vietelę. A jam, atsiprašau, krabo lazdelį įkišo į vieną vietą. Aha, reiškia, ką mes turim. Mintise bandydamas įsivaizduoti viską, ką jūs pasakėte, aš tik tai įdomaunosi, iš kur tas lydi krabo lazdelį atsirado. Visvaldas Matijošaitis, Lietuvos krabo lazdelių karalius, jam Kupčinsko vietą. Kaune prieš konservatorius apsivienijo visi nuo paksistų iki komunistų. Nu, pažiūrėkim, kas yra krabo lazdelės kišėjas, kaip jumis pasakytumėt, ir kas yra naujos koalicijos vienitojas, kaip aš pasakyčiau. Visvaldas. Ir netgi vardas jo yra reiškia, kad jis viską valdo. Patvaldys. Patvaldys visvaldas. Gerai, keliam klausimą, kaip įprasta sąmokslo teorijoje kartu su Arnu Klivečka. Kas iš to Kaunui naudos? Nu, kodėl? Žiūrėkim analogijas. Produktų maisto karaliai būna labai dosnus, pavyzdžiui, kis bombardavo šitais ledais Kėdainiškius iš sraigtasparnio. Taip, taip. Nu, kodėl negalima mėtyti ant kauniečių, reiškia, krabų lazdelių, žuvies pirštelių ir dūmų skonio silkės aliejuje? Vat ir nauda miestui. Nu, jūs nenusifantazuokit. Dar bet trūksta, kad Matijošaičio patarėjų taptų Tautvydas Barštys ir iš savo sraigtasparnio, tiksliau sakant, malūnsparnio, žinot, malūnas, barstytų miltus ant kauniečių. Visa laimė, kad Arvi Kalakutai negavo Marijampolėje valdžios, nes jau gautųsi strateginis miesto bombardavimas. Įsivaizduokit, meta 30 kg kalakutą ant suvalkiečių, a suvalkietis nesitraukia, vis tiek gauda. Ale, vat vis tiek, kaip davarė Kauna konservatoriai. Na tai va, dabar ir miesto jau gerbė reiks, kad primontuoti tam taurui vienoj vietoj kažkur krabo lazdelę.